3.50 iki pirmojo kėlinio pabaigos. Labai prastas kol kas abiejų komandų pataikymas. Toks įspūdis, kad nusimušę taikikliai dėl intensyvių treniruočių Vilniaus Lietuvos. Gediminas Orelikas 16 taškų pelnęs krepšininkas lieka aikštėje. Jis rezultatyviausias 10 taškų Kendriko Brauno sąskaitoje. Čia Vilmantas dylysiamas nuo labai pavojingos atakos. O čia klaida. Kendrikas Braunas vis dar trūksta komunikacijos. Geros komunikacijos su komandos draugais. Čia prašau. Vilmantas dylysiamas. Svarbiausia, Vytauto žaidime persivaryti kamuolį, o ten jau kažką vyrukai sugalvos. Dylys, 3 taškai krepšyje. Nei varžovai krepšininkų, tačiau po vieną tokį. Tikrai gali laikyti aikštelėje Domaitis, iš toli Vilmantas Dylys. Paskutinė atakė skirto laiko sekundė aikštelės šeimininkai. Okmanas. Visi labiau įsidrasina Kajus Okmanas, dabar Laimonas Kisielius ištampyta Neptūno gynybą iš toli. 3 taškai krepšyje. Tokia... ...kad pavytų savo varžovus. Dylys. Meta iš toli Vilmantas Dylys ir dabar galbūt jau... Skirtumas sumažėjo iki 6. Vilmantas Dylys. Vėl nieko labai pernelyg neišradinė. 6 sekundės. Žvilgtelį laikrodį. Vytautas Šulskis perdavimas gražus. Vilmantui Dyliui vėl paprastas. Gedraitis, Gailius, Kavaliauskas ir Orelikas. Prienų komandoje. 2 taškus dabar dar pelno Vilmantas Dylys. Nepataiko Donatas Zavackas, nors šiaip tritaškių pataikymas panašus abiejose komandose. Oi, kokia skylė po krepšių. Pamatė Dainius iniciatyvos, kuomet komandai to labiausiai reikėjo. Jis stipriai baudė varžovus, tačiau tuo pačiu paskutinėmis atakomis imdamasis iniciatyvos jis jau metė netaikliai. Ir nepadėjo komandai Vilmavoti dėl pirmosios vietos grupėje. Tai, kad Neptūnas tos vietos neužėmė, dar yra ir šiek tiek nesėkmės dalis. Vilmantas Dylys, 2 jo taškai. Juventus komanda. Tiesa, vėlgi laikinai, dėl to, kad Juventus bus sužaidusi po krepšiu. Po to ir kalbant apie jėgų rezervuarą, kurį tikrai didesnį šiandieną į Prienus atsivežė Neptūnas. Dylys, 2 jo taškai. Vytautas Šulskis pakyla prie tritaškio linijos ir galiausiai Ivanausko ir Dylio 2-2. Standartinis Vytauto derinys. Štai taip Vilmantas Dylys sugeba pelnyti 2 taškus, nepaisant priartėti. Dylys. Šulskis. Čepukaitis. Ir geras jo perdavimas. Svaidas Čepukaitis. Puikios rungtynės jam. Viską daro savo komandos. 2 minutės prabėgo trečiajame rungtynių kėlinyje. Šulskis. Ir Vilmantui Dyliui staigus Vytauto Šulskio perdavimas. Sezonus. Ir rungtyniavo jis Europos čempionate. Tiesa, labai epizodiškai tik pasirodydavo aikštelėje Latvijos rinktinės gretose. Ir štai dabar pirmasis jo pasirodymas šiandien. Vilmantas Dylys po savo paties netaiklaus metimo atkovoja kamuolį ir pelno. Prieš šias rungtynes Virginijus Šeškus, vadovaujantis Vytautui, sakė, kad iš auklėtinių tikisi kovos. Žalgirio komandos starto penketukas, jame Mantas Kalnietis, Olivia Hanlonas, Simas Sanderitinės nuo pat susitikimo pradžios. Na, o Prienų komandos starto penketę šiandien matysime Šarūną Vasiliauską. Laimono Kisielių komandos pasižymi labai gerais įgūdžiais puolime, galbūt gynyboje, kovojant dėl atšokusių kamolių, jam dar reikėtų padirbėti, tačiau puolime. Ir Vytautas bando pradėti greitesnę ataką, nori matyti savo auklėtinių žaidžiant greitai. Galbūt šiandien jau debiutuos naujajame Tet-a-tet kazino LKL sezone. Na, Vytauto komandoje nežaidė pirmosios rungtynėse. Galbūt yra vienas iš variantų, kuris padėtų įsijudinti Lietuvos rytui. Tai yra išnaudoti tą, ką galima išnaudoti. Tai yra autoritetą ir savo prestižą Tomo Pačėso akise. Dabar tas tritaškis kaip tik į tą temą. Laimonas Kisielius iš toli. Taip pat taiklus metimas. Lygiai toks pat. Ir vėl pelnydamas 2 taškus. Šulskis.
Šulskis iš trijų taškų zonos. Niekimirkos dviejų. Antanas Kavaliauskas, kokias be būtų priežastys, savo šansą išnaudoja. Čia perdavimas Dainiui Šalingui ir vėl du taškai iš pokrepšio. Neilgai trunkančios Vytauto atakos. Kągi, Fortūna dalina visiems po lygiai. Marius Runkauskas. Šiaip ne taip, gražina kamuolį į žaidimą Laimonas Kisielius ir Rutavičius metai iš toli. Ir šiandien Vytauto komandai. Su pusę minutės beveik sužaista antrajame kelinyje. Gudaitis nesupranta dabar vienas kitos su Adu Juškevičiumi, bando varžovų. Gynėja galinti imtis iniciatyvos, atakuoti iš įvairių distancijų, sužaisti vienas prieš vieną treneriams yra labai pravartu. Ką reiškia mintys apie karjeros pabaigą, nes tų minčių tiesiog neturiu. Abi baudas prameta Arnas Butkevičius, tokia dovanėlė. Nodai tiesiog tas klaidas sėkmingiau puldamas geriau išnaudoja Vytauto klubas. Kaip žinot, klaida klaidai nelygu. Oi, Vilmantas Dilys, kaip apsigynė šį kartą Kendrikas Braunas. Antrą kartą jau taip neapgavo jo varžovai, o čia nepavyksta Rokui Giedraičiui. Na, pražangos nebuvo. Jankūno užtvara Handlanui, šis priema kamuolį, bet Linas Lekavičius visai šalia, o čia Vilmantas Dilys blokuoja Handlano.